Gerą dieną visiems rusniečiams ir visiems besidomintiems šiandienos herojumi, Hermanu Kalenbachu iš Rusnės. Sveikinuosi su jumis iš Pekino, kur neseniai pradėjau darbą kaip Lietuvos ambasadorė Kinijoje, bet kalbėsiu šiandien ne apie Kiniją, o apie asmenybę, kuri mane domina jau kurį laiką ir apie kurią vis sužinau daug naujų dalykų. Todėl Hermano Kalenbacho, Rusnės sūnaus, gimtadienis, kovo 1 jam sukaktų 150 metų, mums visiems suteikia gerą progą dar kartą prisiminti ir galbūt sužinoti kažką naujo apie šitą nepaprastą žmogų. Esu tikra, kad rusniečiai kasmet vis daugiau sužino apie savo kraštiečius ir Kalenbachą ir kitus. Ir manau, kad šitą istorijos atgaivinimą tikrai labai svarbu tęsti kasmet, naudojantis visomis įmanomomis progomis. Aš pati nuo vaikystės žavėjausi Ievos Simonaitytės romanais ir tuose romanuose vaizduojama tokia paslaptinga Pamario dvasia. Ir turiu pasakyti, kad man kaip Vilnietė ir Rytų Lietuvos atstoviai iki pirmosius galbūt 40 savo gyvenimo metų Rusnėje teko lankytis gal tik porą kartų kaip turistai. Kraštas mane tikrai labai sužavėjo. Manau, kad puikus filmas Elzė iš Gilijos kažkaip labai gerai giliai perteikė tą dviejų tokių ypatumų visumą. Tai ir gamtos, ir tų potvinių, polderių, paukščių, ir kartu savitos kultūros, vokiškos įtakos, evangelikų bažnyčios įtakos. Tai, ką mes kitose Lietuvos vietovėse labai menkai jaučiame, pažįstame, tikrai turime daugiau žinoti ir pažinti ir važiuoti į mūsų Pamarį. Ir štai netikėtai, su Rusne mane suvedė Indija, Gandis, na ir žinoma, pats kaltininkas šiandienos paskaitos, tai yra Hermanas Kalenbachas. Aš Indiją domėjausi nuo mažens, studijavau ją, jos istoriją, jos kultūrą, kalbas universitete, diplomatinėje tarnyboje ir tiek darbe, tiek laisvalaikiu daug skaičiau apie Azijos, Afrikos istoriją. Mane visada labai domino asmenybės, tokie žmonės, kurie net ir sunkiausiais laikais sugebėdavo peržengti ne tik valstybių sienas, bet ir kultūrų sienas, kurie sugebėdavo įveikti tą namų, atsisakyti namų komfortą, įveikti tūkstančius kilometrų ir užmegzti stiprius žmogiškus ryšius su labai kitų, labai skirtingų kultūrų atstovais. Ir čia iš tiesų ypatingas reiškinys yra mūsų litvakų bendruomenės, kurios viena vertus Lietuvoje žydai šimtmečiais gyveno šalia ir lietuviai juos tikrai labai menkai pažinojo, laikė kažkokiu, na, tokiu egzotišku elementu, tokiu tarsi rytų atspindžiu gyvenančių šalia mūsų. Tačiau, kai 19 amžiaus antroje pusėje Lietuvos žydai, kaip beje ir etniniai lietuviai, pradėjo migruoti į visus pasaulio kraštus, pasirodo, jie tada, kurdamiesi įvairiuose pasaulio kampeliuose, nešėsi su savimi tos pačios Lietuvos atspindžius ir skleidė juos ten. Tai netgi ir Kinijoje, kur šiuo metu esu, tokių pavyzdžių yra, pavyzdžiui, Harbino miestas, kur nuo 19 amžiaus pabaigos, bet ypatingai tarpukariu gyveno gausi litvakų žydų bendruomenė, na, valdžiusi pakankamai didelę dalį Harbino ekonomikos, turėjusi dešimtis verslų ir palikusi tikrai, na, didelį pėdsaką to krašto istorijoje. Ir kai jau būdama gana patyrusi diplomatė, ruošiausi savo diplomatiniam paskyrimui į Indiją, man į akis pakliuvo
straipsnis, kurį parašė jūsų kraštietis, žinomas publicistas ir mokytojas Vytautas Toleikis, apie, na, būtent Hermano Kalenbacho ir Mahatmos Gandžio draugystę, kuri tikrai mane labai nustebino ir sužavėjo. Taigi, matau, iš tiesų sutikau daugybę įrodymų, kad tai ne šiaip buvo pažintis, ne šiaip draugystė, tačiau draugystė, kuri giliai įtakojo ir vieną, ir kitą iš jų. Ir todėl šiandien ir norėčiau kažkiek tai kalbėti apie tai, kokiagi įtaką Kalenbachas galėjo padaryti pasaulyje vienam iš žinomiausių asmenybių, vienai žinomiausių asmenybių Indijos nepriklausomybės lyderiui. Ir atvirkščiai, kokią įtaką Kalenbachui galėjo padaryti Mahatma Gandis. Na, iš tiesų keista ir norisi savęs paklausti, kaip atsitiko, kad tokiame mažame, labai gražiame, bet santykinai izoliuotame, gamtos atskirtame kampelyje, kaip Rusnė, galėjo užaugti toks žmogus, kuris iš tiesų suvaidino vaidmenį pasaulio istorijoje. Per jo asmenybę mes turbūt galime papasakoti net ne vienos valstybės, o kelių žemynų istoriją. Ir kai domiesi, kai pradedi kapstyti tokius faktus, tai paaiškėja, kad iš tiesų Lietuvoje yra labai labai daug vietų, kurie yra susijusi su tolimų kraštų, su pasaulio istorija. Ir tai reikia tik tai pasidomėti. Netgi kelias iš Vilniaus pas jūs į Rusnę, į Pamarį, senasis Panemunės kelias yra toks, kad galėtum visą maršrutą susidaryti asmenybių arba vietų ten gyvenusių arba ten vykusių įvykių, kurie yra svarbus pasaulio istorijai. Pradėčiau turbūt nuo Raudonės, kur gyveno Rusijos caro kariuomenės pulkininkas Kordaševskis, dalyvavęs Nikolajaus Rericho Transhimalajų ekspedicijose, keliavęs po Aziją ir ją tyrinėjęs. Toliau pravažiuojam Veliuoną, kur Veliuonos dvare gimė vėlgi labai žinoma žmogus, Pietų Azijos ir Ceilono vyskupas, misionierius Mykolas Zaleskis, taip pat be galo mažai tyrinėtas žmogus, mažai žinomas Lietuvoje, tačiau palikęs labai didelę ir akademinę, gamtinę biblioteką. Toliau, reiškia, Nemuno saloje ties Tilžė įvyko apskritai istorinis įvykis 19 amžiaus pradžioje. Ten susitiko caras Aleksandras, Rusijos, reiškia, caras ir Napoleonas, kurie pasirašė Tilžės sutartį, dėl ko Tilžės vardas yra, na, pakankamai žinomas 19 amžiaus istorijoje. Ir ta sutartimi du imperatoriai faktiškai pasidalino pasaulį ir kartu susitarė eiti užkariauti Indiją. Na ir kuo toliau link Rusnės, tai dar įdomiau, Vidūnas vien jau ko vertas, na, jūsų krašto misionieriai, evangelikų misionieriai, kurie misionieriavo Indijoje. Tai ir Sauguose palaidotas Benjaminas Laužėmis, toliau, reiškia, nelaimiškiai katyčiai iš ten kilęs Kristupas Lokys, kitas evangelikų misionierius, jo žmona iš Lietukų misionierė Urtė Lokienė. Va, ir dabar, būdama Kinijoje, netikėtai sužinojau, kad paskutinysis Lietuvos konsulas, Lietuvos atstovas Kinijoje prieš Lietuvos okupaciją, Eduardas Jėtulis, turėjo dvarelį visiškai netoli jūsų, tai yra Gedminaičiuose, prieš Viekšnos. Jo žmona nevyko kartu su juo į Kiniją ir liko mokytojauti Švėkšnos gimnazijoje, ten mirė ir yra palaidota Švėkšnos kapinėse. Tai čia tik pavieniai faktai, įrodantis, kad tokių vietų Lietuvoje yra labai daug ir nesame mes taip atskirti ir nuo šalyje, nuo pasaulio istorijos. Taigi grįžtam prie Kalenbacho. Užduodam savo klausimą, ar dažnai garsiame, visame pasaulyje žinomame filme galime pamatyti lietuvišką personažą.
Šiuo atveju kalbu apie milijonus žiūrovų sulaukusio filmo Gandis atvejį, kuris, na, filmas vadinamas vienu iš turbūt svarbiausių 20 amžiaus filmų apskritai. Ir štai čia tas lietuviškasis pėdsakas ir yra Hermanas Kalenbachas. Pabandysiu parodyti ištrauką iš filmo, kuriame kaip tik tai Gandis pristato žurnalistui Kalenbachui. Šitas žmogus ant stovo, kuris pamojuos jums dabar, tai ir yra Kalenbachas. Čia jis yra pristatomas kaip dailidė. Na, apie jį ir kalbėsime daugiau. Tai ką, gal aš iš karto įjungiu ir šiek tiek nuotraukų bus daug įdomiau žiūrėti. Čia keletas mano minėtų jūsų krašto veidų, kurie taip pat turėjo labai glaudų ryšį su tolimais kraštais. Ir mano jau minėtas filmas, kuriame pasirodo Rusnės žmogus, kuris yra užaugęs, tiesa, gimęs Žemaičių naumestyje, tačiau užaugęs ir subrendęs Rusnėje. Žemesnėje nuotraukoje jis yra matomas paskutinis, reiškia, žmogus šitoje eilėje, tai yra tokia garsi istorinė Gandžio kalba, viena pirmųjų jo viešų kalbų, ir šalia jo yra jo ištikimiausi palydovai, tarp jų ir Hermanas Kalenbachas, pirmas žmogus dešinėje. Šitame filme iš tiesų yra dar vienas, na, galima sakyti, beveik ir jūsų kraštietis, tai yra dar vienas lietuviškas, labai nutolęs, bet kažkiek lietuviškas akcentas, viena iš blogiečių šitame filme. Lordą Irviną, tai yra kolonijinės valdžios atstovas, suvaidino toks Džonas Gielgudas, žinomas galo garsus britų teatro ir kino aktorius, kurio protėviai yra kilę iš Panemunės Gelgaudiškio Šakių rajone. Štai, na, Kalenbachas ir Gandis. Kaip žinia, Kalenbachas užaugo Rusnėje, studijavo architektūrą Vokietijoje ir tapęs profesionaliu architektu išvyko į Pietų Afriką, kur jau gyveno du jo dėdės. Tai buvo patys paskutiniai 19 amžiaus metai. Manoma, kad su Gandžiu jis susipažino apie 1903 arba 4 metus ir juos supažindino indų advokatas Rahim Karim Khanas. Na, Gandis tuo metu tikrai nebuvo Mahatma. Mahatma reiškia didžiąją sielą ir tai yra jo dvasinis titulas, kurį jis įgijo gerokai vėliau. Tada jis buvo jaunas teisės mokslus Londone baigęs indų teisininkas, kuris taip pat kūrė savo teisinę kontorą Johannesburgė, Pietų Afrikoje. Na ir jis taip pat buvo dabita, rengėsi iš tikrųjų labai gerais Londone pasiūtais prabangiais kostiumais, mėgo vakarietišką, europietišką ir etiketą ir reiškia tradicijas. Na ir jie su Kalenbachu greitai susidraugavo. Ir netrukus, kadangi Gandis ieškojo savo biurui sekretorės, Kalenbachas jam parekomendavo savo pažįstamą žydaitę, taip pat litvakę, tokio Viktoro Rozenbergo žemaičių naumiesčio dukteriečio, Sonia Šlesin, kurią jis buvo pasižadėjęs globoti Pietų Afrikoje, nes to buvo Kalenbacho paprašiusi Sonijos mama. Tai buvo labai lemtinga pažintis ir rekomendacija, kadangi Sonia dirbo Gandžiui daugybę metų ir tapo taip pat ištikima jo palydovė ir bendražygė. Transvalio valdžiai, to Pietų Afrikos regiono valdžiai, įvedus reikalavimą
registruoti indus, registruoti taip, sakykime, diskriminuojančiai, kaip gyvulius surašant ir suvaržant jų teisės, Gandis pradėjo atvirą pasipriešinimą tokiai diskriminacijai kampanijai ir Kalenbachas stojo į indų pusę. Jis pats buvo pasiturintis architektas, jau pradėjęs architekto praktiką, tikrai neturėjo jokio materialinio motyvo to daryti. Ir na, pagal tai, kaip jis visą galvą netrukus įsijungė į judėjimą už indų teisės, visą savo laiką, jėgas, turtą atiduodamas Gandžio ir indų bendruomeniai, kuriant kartu tokią dvasinę komuną, na, tai yra tikrai neįtikėtina. Jie kartu įkūrė ūkį, kuriame apsigyveno ir tą ūkį, kurią žemėje, kurią nupirko Kalenbachas už savo pinigus ir padovanojo ją indams. Ten bičiuliai kartu susirašinėjo su Levu Tolstojumi, garsiuoju į rusų rašytoju, kurio kritika karui ir prievartui labai sužavėjo ir vieną, ir kitą iš draugų. Ūkį jie ir pavadino Tolstojaus ūkiu, Tolstojaus ferma. Ir apie tai Gandis dar spėjo laiške informuoti patį Levą Tolstojų prieš pat šio mirtį. Taip pat pažymėdama savo laiškę, kad pavadinimą išrinko ir pasiūlė Kalenbachas, didis Levo Tolstojaus gerbėjas. Kalenbachas šito laiko tarp buvo ne tik tai dvasinis Gandžio draugas, bet ir patarėjas ir guodėjas jo šeimininiuose reikaluose, nes Gandis stipriai nesutarė su žmona ir su sūnumi, kuriems ne visada buvo lengva pritarti jo gana radikaliams socialiniams idėjams. Ir čia Kalenbachas ne tik išklausydavo Gandį, bet ir patardavo arba netgi ir įsikišdavo, bandydamas šeimininkščius sutaikyti. Na, galima tik įsivaizduoti, kaip turėjo būti nelengva Kalenbachui priimti daugelį tos naujosios komunos paremtos gimstančiomis Gandžio idėjomis taisyklės. Kalenbachui, kuriam na, indiška kultūra, indiškos taisyklės turėjo būti visiškai svetimos. Tačiau iš tiesų buvo visai kitaip. Gandis kūrė labai naujoviško tipo bendruomenę, kuri tik iš pažiūros atrodė indiška. Iš tos indiškos tradicijos Gandis paėmė elementus, kurie jam pamatu buvo svarbus. Tai visų pirma, na, neprievartos, bendros maldos, bendro darbo idėjas. Tačiau indiškai Gandžio šeimai ir draugams tai buvo visiškai neįprasta, todėl kad jie visi buvo aukštųjų kastų atstovai. Įpratę reikalauti, kad jiems visiškai patarnautų žemųjų kastų žmonės, o Pietų Afrikoje be abejo didžiausiais beteisiais buvo netgi ne indai, o vietos juodaodžiai gyventojai, kuriuos net imigrantai iš Indijos laikė žemesniais už save. Ir štai vat iš šitą tokią sudėtingą tautų, rasių, kultūrų gyvenančių kartu ir tuo pačiu atskirtų, tiek savo kultūriniais barjerais, tiek ir rasistinės valdžios taisyklėmis įsiterpė Kalenbachas ir Litvakai iš istorinės Lietuvos. Kaip minėjau, buvo Sonia Šlesin, bet buvo ir kitų žydų Litvakų, patekusių į tokią labai įdomią kultūrinę situaciją. Yra tikrai paradoksas, išvykę iš Europos, kur šimtmečiai žydai buvo, na, geriausio atveju atskirti, tačiau labai dažnai žeminami, o taip pat neretai ir atvirai diskriminuojami ir persekiojami. Pietų Afrikoje jie atsidūrė na, prieš labai įdomų pasirinkimą. Jie baltieji ir dėl odos spalvos tapo privilegijuoti, tačiau daugelis jų tikrai ne vienas ir ne du nusprendė šitoje situacijoje nenaudotis tą privilegiją, o solidarizuotis su antrarūšiais ir trečiarūšiais laikomais indų imigrantais ir juodaodžiais gyventojais.
Na, gyvenimas kartu atrodo, kad labai praturtino abu draugus. Tai apibūdinama kaip sielų bendrystė ir bendras idėjų brandinimas. Jie dalinosi viskuo tarpusavyje. Bet ir nuotraukose matote, reiškia, tą Tolstojaus ūkio kūrimą, kuris taip pat buvo pavaizduotas ir kino kadre. Žmonės statė pastatus, gyveno palapinėse labai labai paprastomis sąlygomis. Dar aišku, kad jie dalinosi ir savo ankstesnio gyvenimo patirtimi. Manau, kad Gandis turėjo neblogai žinoti ir apie Kalenbacho gimtuosius kraštus, tai yra ir apie Rusnę, ir apie Pamarį, ir atvirkščiai. Jie turėjo būti keistoka pora, kadangi Kalenbachas buvo didelio stoto, sportiškas žmogus, dažnai vadinamas imtynininku. Gandis tuo tarpu smulkaus sudėjimo, liesas. Ir būtent tas jų duetas ir Kalenbacho sportiškumas darė visiems įtaką, įspūdį, kaip ir jo amatai ir jo nagingos rankos. Gandžio biografų, jau kaip aš ir minėjau, jis dažnai vadinamas dailidė. Net ir filme jūs negirdėjote garso, tačiau ten Gandis pristato Kalenbach kaip dailidė. Nors iš tiesų jis buvo profesionalus architektas, tačiau savo rankomis mokėjo daryti praktiškai viską, pagaminti viską nuo menkiausio baldo iki sudėtingiausio namo. Tai vat ir nežinia, ar čia ta tėvo lentpjūvė Rusnėje. Ar apskritai tas mūsų krašto toks darbštumas ir mums labai būdingas mokėjimas viską pasidaryti patiems, išskyrė jį iš visų kitų Gandžio aplinkos žmonių. Reikia pasakyti, kad Indijos kultūrinėje tradicijoje to siekio ir mokėjimo viską pasidaryti patiems tikrai nėra, netgi atvirkščiai. Visuomenė yra pasidalinusi į profesionales paveldimas grupės, kurias mes žinome kaip kastas. Ir sistemos pagrindas yra supratimas, kad kiekvienas turi daryti jam, na, religiškai, sakykime, nuo Dievo priskirtą darbą ir neužsiimti tuo, kas nėra jo priedermė ir profesija. Tai netgi, na, dažnai paremiama ir tokiais religiniais pamokymais, kurie sako, kad geriau blogai daryti savo darbą, nei gerai daryti svetimą darbą. Tačiau toje gimstančioje Gandžio teorijoje labai svarbu vaidmenį vaidina ne tik tas nepaklusnumas, reiškia represijoms, atsispyrimas prievartai, bet ir sugebėjimas savo rankų darbu apsirūpinti savo būtiniausias reikmes, išgyventi ir taip gimstančią tautą, indų tautą mokyti savivaldos, mokėjimo tvarkytis ir nesikliauti okupantų valdžia. Taigi tas Kalenbacho praktiškumas ir meilė fiziniam darbui ir amatui, sugebėjimas užsiimti amatu turėjo Gandhi labai žavėti, nes jo tradicijoje šių savybių iš tiesų labai trūko. Galima tiesiog netgi drąsiai teikti, kad Gandžiui turėjo labai patikti lietuviškas darbštumas ir tas vokiškas sumanumas ir tikslumas, profesionalumas. Tai tikrai leidžia teikti, kad Kalenbachas ženkliai prisidėjo prie teisininko Gandžio virtimo Mahatma, didžiąją sielą. Na, o pats Kalenbachas tikrai susižavėjo daugeliu indiškos etikos elementų, kurias ištikimai praktikavo daugelį iki gyvenimo pabaigos. Tai tarp jų yra vegetarizmas, mokėjimas apsieiti be nereikalingų dalykų, bendrystė su Gandžiu laikais tai buvo iš tiesų asketizmas, atsisakymas turto, patogumų, įvairiausių žemiškų malonumų. Na, ir tikrai žinomas faktas, kad būtent Kalenbachas išmokė Gandhi pasigaminti apavą, sandalus, labai tokį bazinį, paprastą apavą, kurį pats Kalenbachas išmoko gamintis iš trapistų vienuolių. Ir sandalai, būtent tokio tipo sandalai vėliau tapo Gandžio
na, vienu iš simbolių, vienu iš atributų kartu, iš esmės su jo apvaliais akinukais, tai sandalai yra tai, kas iš esmės atspindi ir simbolizuoja patį Gandhi ir atrodo, jie iš tiesų labai indiškos kilmės, tačiau čia yra ir rusniškio įtakos tame. Na, 1913 metais Kalenbachas už dalyvavimą Gandžio nepaklusnumo akcijose buvo areštuotas. Ir šią sankciją Kalenbachas priėmė iškeltą galvą. Tačiau Gandis išsiderėjo iš vietinės valdžios, kad Kalenbachą paleistų anksčiau laiko. Ir Kalenbachas toliau aktyviai dalyvavo indų veikloje, sutikdavo, palydėdavo indų politikų delegacijas, kurios atvykdavo iš Indijos į Pietų Afriką, lydėdavo juos po visą šalį ir net po visą Pietinę Afriką, visur savanoriškai organizuodamas iškilmingas svečių sutikimo ceremonijas, kurioms jis pagamindavo savo rankomis puošnias sutikimo arkas. Taip pat ir politinius susitikimus. Vėliaugi jisai organizavo streikuojančių ir areštuojamųjų indų aktyvistų šeimų pagalbą toms šeimoms, apgyvendinimą Tolstojaus ūkį ir kitur, kadangi šeimų maitintams patekus į kalėjimus jų žmonoms ir vaikams grėsė tiesiog badas. Kaip prašo Gandžio laikotarpį Pietų Afrikoje tyrinėjantis indų teisininkas Anilas Norija, mano labai geras bičiulis, Kalenbacho tapatinimasis su diskriminuojamais indų bendražygiais buvo absoliutus, tiesiog visose srityse. Ir būtent visur, kur buvo kažkokie tai rasistinės valdžios diskriminaciniai sprendimai, Kalenbachas stodavo arba priskirdavo save spalvotųjų, taip vadinamųjų tuo metu, nebaltųjų pusėj. Dar viena litvakė, tokia Paulin Padlašuk iš Šiaulių, kuri Pietų Afrikoje buvo žinoma moterų teisių aktyvistė, kovotoja už balsavimo teisę moterims, rašo, kaip į 1911-aisiais susipažino su Gandžiu ir dalyvavo, kaip tik tai Gandžiui susitinkant su juodųjų judėjimo lyderiu, Sam Pixley. Ir jie prašo tokią, galima sakyti, komišką istoriją, kaip ji ir dar viena europietiškos kilmės, reiškia baltoji moteris, moterų teisų aktyvistė, atvyko susitikti su Gandžiu. Ten buvo Kalenbachas, ten buvo Sam Pixley, tas judųjų lyderis, ir jie visi turėjo važiuoti traukiniu į Johannesburgą, dalyvauti protesto mitinge. Ir kažkaip jie šiek tiek pavėlavo į traukinį, todėl bandė tą traukinį stabdyti ir visi bėgte jį vijosi. Ir Paulin Padlašuk savo atsiminimų knygoje rašo, kad na, keleiviams, kurie jau buvo traukinėje ir žiūrėjo pro langą, tai vaizdas, kurį jie pamatė, turėjo būti vienas iš neįprasčiausių Pietų Afrikoje vaizdų. Ji rašo taip, traukinį vijosi 4 tamsiaodžiai, 3 iš jų atrodė indai. Taigi Kalenbachas buvo priskaičiuotas kaip vienas iš indų ir dar vienas vietinis, vadinamasis, reiškia, juodaodis. Kartu su jais 2 jaunos baltos merginos. Traukinys sustojo, pamatęs besivėjančius, ir visa mūsų kompanija įlipo į pirmos klasės vagoną, ant kurio buvo užrašas rezervuota. Ji rašo toliau, aš tada dar nežinojau, kad šis užrašas reiškia, kad vagonas yra rezervuotas ne europiečiams. Tai buvo vienas iš rasių atskirimo būdų, ir būtent čia Kalenbachas yra minimas kaip tas, kuris nepaisant to, kad buvo baltasis ir galėjo važiuoti labiau prestižiniame vagone, bet pasirinko sėdėti kartu su savo bendražygiais. 1914-aisiais Gandis visa šeima ir su Kalenbachu išsiruošė į Indiją, kur turėjo didelių planų toliau, reiškia, sėti tą nepaklusnumo sieklą Indijoje, tačiau pakeliui juos užklupo pirmasis pasaulinis karas. Ir kai jis prasidėjo, Kalenbachas taiga tapo priešu, kadangi dėl savo vokiškos pilietybės jis tapo priešo valstybės piliečiu. Jis buvo areštuotas ir įkalintas internuotos menų stovykloje Britanijos saloje.
ir ten pasiliko. Tuo tarpu Gandžiai išvyko į Indiją ir akivaizdu, kad buvo kuriami planai, kad Kalenbachas atvažiuos vėliau, kai tik galės, nes net ir dalį Kalenbacho knygų Gandis išsivežė į Indiją su savimi. Va, čia dar keletas skaidrių iš Pietų Afrikos. Na va, ir keletą metų bičiuliai susirašinėjo, tuo tarpu iš tiesų susirašinėjo netgi ir labai dažnai, kartais Gandžio laiškai Kalenbachui keliaudavo kartą per savaitę, tai tikrai yra labai dažnai. Indijoje Gandis visų rimtumų pradėjo savo turbūt patį sunkiausią eksperimentą, tai yra kova dar ir už neliečiamųjų teisės, kadangi jo neprievartos, tačiau visuotinio pasipriešinimo prieš Britų kolonizatorius esmė buvo visų žmonių lygybė ir vienybė. Tuo tarpu Indija, Indijos visuomenė ir tada, bet dar ir iki šiol pasižymi stiprią diskriminaciją neliečiamųjų atžvilgių, kurie apskritai iš esmės nebuvo laikomi žmonėmis. Ir čia savo laiškose Kalenbachui Gandis aprašo savo didįjį sielvartą ir skausmą, kaip sunku keisti tas tūkstantmetės Indijos tradicijas, kaip sunku laužyti kastų prietarus ir diskriminaciją. Net ir ištikimoji Gandžio žmona Kasturba atsisakė sėstis už vieno stalo su neliečiamaisiais, o tuo tarpu Gandis keletą jų pasikvietė gyventi jo namuose, būtent tam, kad pirmiausiai įveiktų savo šeimos, savo mylimiausių žmonių pasipriešinimą ir prietarus. Ir būtent tik Kalenbachas, būdamas toli, nelaisvėje, galėjo tokį Gandžio skausmą suprasti. 1916-17 metais tarp jų ryšys buvo prarastas. Kalenbachas negalėjo atsakyti į laiškus, tačiau Gandis ir toliau jam rašo. Ir rašo ir jam, ir kitiem bendriem pažįstamiam, kad kviečia ir Hermaną, ir Sonia Šlesin atvykti į Indiją, kai tik tai šie galės. Ir ypač į Himalajus. Ir čia jisai Kalenbachui aprašo Dehraduno miestelio apylinkės. Vienu laikotarpiu Gandis buvo Dehradune, tai yra Himalajų priekalnėse, kur kaip tik tuo metu pasodino ir vat, konkrečiai šį medį, tai yra vadinamasis Budos medis, medis, po kuriuo, kaip tikima, praregėjo žmogiškasis Buda, tapdamas dieviškuoju. Ir kadangi šalia jau yra Himalajų priekalnės, klimatas ten yra netoks ekstremalus, kaip Šiaurės Indijoje. Ir Gandis tikisi, kad ten jo europiečiai draugai galės gyventi. Kalenbachui rašo, tau patiks šita vieta, oras čia gaivus ir šitiek takų veda į Himalajų kalnus. Ir tam įdėjau ir netgi skaidrę iš Dehraduno apylinkių, kur vaikščiojo Gandis ir labai tikėjosi ir laukė tos akimirkos, kada ten galėtų atvažiuoti ir Kalenbachas. 1919 metais Gandžiui yra labai sunkus metas. Jis pradeda pilnu pajėgumu tą savo nepaklusnumo kampaniją ir galutinai suformuluoja ir užfiksuoja neprievartinės kovos metodą, kurį pavadina satyagraha, tiesos laikymosi. Ir tai yra iš tikrųjų ir metodas, ir pažiūros, ir netgi pats pavadinimas, kurį jie kūrė kartu su Kalenbachu dar Pietų Afrikoje. Todėl, kad net ir namelis, kurį jie pasistatė ir gyveno kartu, Pietų Afrikoje vadinosi satyagrahos namelis, tai mes turim labai aiškius įrodymus, kad Kalenbachas dalyvavo kuriant ir brandinant pačias esminės Gandžio idėjas. Britams iššaudžius taikių demonstrantų minę Amritsaro mieste, Gandžiui buvo labai sunkus metas, kadangi daugybė žmonių negalėjo sutikti su tokia baisia neteisybė, su tokiais žiaurumais ir vis dėlto ragino priešintis Britams
prievartos būtų. Ir Gandžiui buvo sunku tą ištverti. Jis vis tiek tikėjo, kad atsukti, kaip ir krikščionybėje, Biblijoje sakoma, atsukti, reikia prieš atsukti kitą žandą. Ir čia jau jisai Soniai rašo, taip apibūdindama savo ilgesį. Dažnai būna liūdna, kai prisimenu visus savo pagalbininkus Pietų Afrikoje. Čia nėra Doko, čia nėra Kalenbacho. Aš nežinau net, kur jisai šiuo metu. Čia aš esu vienišesnis nei Pietų Afrikoje. Na tai nereiškia, kad aš čia neturiu bendražygių, bet tarp manęs ir daugelio jų nėra tobulo tarpusavio sutarimo, kuris buvo Pietų Afrikoje. Aš čia nepatiriu to saugumo jausmo, kokį jūs visi man ten teikiate. Gandis rašė Kalenbachui visais svarbiais savo kovos laikotarpiais, ieškojo Kalenbacho ir aptiko jį tik 1920 metais, metų viduryje, turbūt besilankanti tuo metu pas namiškius, taigi Rusnėje. Čia vat, kaip tik turiu nuotrauką iš Kalenbacho apsilankimo su šeima Klaipėdoje 23 metais, taigi matoma, kad Kalenbachas lankė savo tėviškę. Jie toliau susirašinėjo ir Kalenbachas, grįžęs į Pietų Afriką, liko susijęs su indų bendruomenė, jų bendros nuosavybės bendraturčių, dalyvavo ir jos valdyme. Tačiau gyvai bičiuliai susitiko tik daugiau nei po 20 metų, kai Kalenbachas jau tuo metu įsitraukęs visą galvą į sionistinį judėjimą už Izraelio valstybės kūrimą, aplankė Gandį Indijoje 1937 ir po to 1939 metais. Jis siekė gauti Gandžio pritarimą jo idėjoms, kad žydai turi turėti savo valstybę. Pirmojo apsilankimo metu Gandį aplankė ir Hitlerio atstovas, Hitlerio pareigūnas, kuriam Gandis pristatė Kalenbachą kaip Vokietijos žydą. Ir Vokietijos patriota ir paklausė, kodėlgi vokiečiai persiekioja žydus, kurie yra tokie geri žmonės ir taip myli Vokietiją. Dar po 2 metų tas antrasis susitikimas bičiuliams buvo paskutinis ir labai dramatiškas. Gandis tada jau pilnu tempu vadovavo nepriklausomybės kovai, kuri buvo jau įsibėgėjusi. Kalenbachas pats viešnagės Indijo metu susirgo, kaupėsi karo debesį, žydai Europoje jau buvo žudomi. Na, o Gandis ir toliau liko ištikimas savo idėjai, kad Hitleriui būtų buvę galima pasipriešinti ne prievartos būdu. Kai 1945 metais Kalenbachas mirė, Mahatma Gandis rašė, Pietų Afrika prarado dosniausio mąstymo žmogų, o žemyno indai šilčiausią draugą. Su Hermano Kalenbacho mirtimi aš praradau labai brangų ir artimą draugą. Jis dažnai man sakydavo, kad kai mane apleis visas pasaulis, aš turėsiu jį kaip tikrą draugą, kuris, jeigu reikės, eis į pasaulio kraštą kartu su manimi, ieškodamas tiesos. Nuolat girdim apie šitą draugystę ir žinom apie Kalenbachą kaip apie didžiojo indų lyderio draugą ir bendražygį. Nori, nenori, bet šitoje draugystėje rusnietis Hermanas lieka šešėlyje. Na, kaip ir visi Gandžio draugai ir bendražygiai. Svarbus, bet antraeiliai, lyginant su pačiu Mahatma Gandžiu. Tačiau man atrodo, kad Hermanas Kalenbachas nebuvo tiesiog šiaip bendražygis ir tik tai didžiojo lyderio šešėlis. Jis paliko ryškų pėdsaką ne tik idėjų raidoje, bet ir savo profesinėje srityje. Likimo karo išskirtas su savo dvasiniu draugu, jis po to grįžo į Pietų Afriką ir atkūrė savo architekto biurą. Ir labai sėkmingai kartu su partneriais dirbo ten projektuodamas pastatus ir netgi ištisus kvartalus sparčiai besiplečiančiuose Pietų Afrikos miestuose. Johannesburge, Durbane, Pretorijoje. Štai čia yra išsaugota partnerių biuro iškaba, kurioje matyti, kad 3 partneriai sudarė šį architektų biurą, Kalenbachas, Kennedys ir Furneris.
Biuras sėkmingai projektavo ir statė viešbučius, komercinės patalpas, maldos namus, gyvenamus namus. Kalembacho vardas įrašytas Pietų Afrikos verslo elito knygose ir enciklopedijose. Jam iš tiesų vien Johannesburgas turi būti dėkingas už ne vieną dešimtį pastatų. Ir ne tik pastatų. Na, sakykime, čia yra pakankamai svarbi Johannesburgė bažnyčia, graikų ortodoksų švento Konstantino ir Elenos katedra. Čia yra biurų pastatai, kuriuos statė Kalenbacho kompanija. Tačiau taip pat įsigijęs žemę Linksfield Ridge priemiestyje šalia Johannesburgo, Kalenbachas suprojektavo čia visą kvartalą. Ir negana to, na, viena vertus, tas kvartalas tapo pirmuoju Johannesburgo priemiesčiu, kurį visą suprojektavo architekto ranka. Tačiau negana to, dalį savo įsigytos už savo asmeninės lėšas žemės Kalenbachas padovanojo Johannesburgo savivaldybei, kad ši galėtų nutiesti per šitą žemę perėją, per gūbrį, kadangi tame priemiestyje buvo trys perėjos ir žmonėms jos labai apsunkindavo susisiekimą. Viena iš to kvartalo gatvių iki šiol taip ir vadinasi Kalenbacho vardu, Kalenbach Drive, tai reiškia, va, kaip tik matote dabar, turistai eina Kalenbacho ir Johannesburgo paveldo pėdomis ir šitoje skaidrėje matote pačią tą gatvę. Sakoma, kad tiesiant Kalenbach Drive, jo Hermanas Kalenbachas ne tik projektavo ar finansavo ją, tačiau ir pats dirbo savo rankomis, prisidėjo prie gatvės tiesimo kartu su darbininkais. Ten jis pasistatė ir savo asmeninį namą, kuriame ir gyveno iki pat mirties. Ir įdomus pasakojimai, apie kuriuos teko skaityti, kad vėliau tą namą įsigyja ir jame gyvenę žmonės pasakoja, kad ten vaidendavosi Kalenbacho dvasia, kad gyventojai girdėdavo žingsnius, įvairius garsus, kurie primindavo jiems, kad na, šita žemė po namų yra kažkokia ypatinga, jinai tarsi paruošta kažkaip kitaip, liktai parengta medituoti. Viena moteris netgi sakė, kad mačiusi Kalenbacho siluetą. Na, be abejo, jis buvo labai išsilavinęs žmogus, daug skaitė ir vat, yra kolekcijose išlikę ir Hermano Kalenbacho asmeninis ekslibris. Iki šiol daugelį vietų jis žinomas kaip vokietis, arba, na, Vokietijos žydas. Todėl mums yra tikrai svarbu, kad į Kalenbacho biografiją ir į jo darbų istoriją būtų įrašytas ir Lietuvos vardas. Žinau, kad Lietuvos ambasada Pietų Afrikoje pradėjo svarbius darbus, kaip įamžinti Kalenbacho, kaip būtent Lietuvos sūnaus atminimą. Ir šiemet svarbiausiose su Kalenbachu susijusiose vietose Johannesburgė bus tam tikslui įrengtos paveldo lentelės. Labai tikiuosi, kad Kalenbacho architektūrinio talento gerbėjai ir tyrinėtojai iš Pietų Afrikos galės pasibaigus pandemijai atvažiuoti į Rusnę ir profesorė Kati Munro ir Johannesburgo savivaldybės paveldo skyriaus vadovas Erik Itskin ir galbūt patys papasakoti ir daugiau parodyti mums apie Kalenbachą kaip žinoma architektą. Taigi, tas jūsų ir mūsų visų Kalenbachas yra ir turi likti iškilę asmenybę. Ir tikrai ne todėl, kad Mahatma Gandis, didysis Indijos tautos tėvas, pasirinko jį savo draugu, o todėl, kad jis iš tiesų savyje turėjo unikalią savybę, Dievo dovaną, suprasti kitus, pažinti ir kitus, ir save per kitus, per kitų skausmą, peržengti tas ribas ir sienas, kurios skiria iš pažiūros labai tolimų kultūrų ir tolimų likimų žmonės. Bet tiesiog viename žmoguje pamatyti gėrį, pamatyti Dievą, tą universalią tiesą, kuri nugali blogį.
Gyvenimo pabaigoje sielos draugų politinės pažiūrės išsiskyrė. Gandis tikėjo, kad Hitlerį, kaip sakiau, galima nugalėti ne prievartos būdu. Kalenbachas tapo įsitikinusi sionistų ir Izraelio valstybės gynėjų. Bet esu tikra, kad širdies gilumoje jie ir toliau tikėjo, kad ta tiesa, kurios jie tiek ieškojo, siekė, nugalės. Dėkodama už dėmesį, noriu padėkoti visų pirma tiems, kurie savo tyrinėjimais, liudijimais, prisiminimais leido man sužinoti apie Kalenbachą daug įdomių dalykų ir kurie ir toliau tyria šią įdomią asmenybę arba padeda daryti kitiems. Tai Šimon Lev, Ida Sarin, Kristian Bartolf, Anil Norija, Kati Munro, Erik Itskin, Izraelyje, Pietų Afrikoje, Indijoje dirbantis ir gyvenantis žmonės, Vytautui Toleikiui, Editai Mildažytėjai, Sauliui Pilinkui, žinoma, Rusnės bendruomeniai, seniūniai Daliai Drobnieniai, kurių svetingumą tikrai teko patirti jau ne kartą ir kurie irgi labai daug daro, kad ir rusniškiai, ir pamariečiai, ir visi Lietuvos žmonės žinotų apie svarbius mūsų istorijai žmonės. Tikrai didelė pagarba ir padėka Lietuvos ambasadoriui Laimonui Talat Kelpšui, kurio dėka atsirado Rusnėje nuostabi skulptūra dviem bičiuliam. Ir taip pat dėl to, kad ne tik yra paminklas, tačiau kasmet jisai atgyja naujais pasakojimais, naujais pavyzdžiais, naujais kontaktais. Na, tikrai dėkoju kolegoms kitose ambasadose, kurie padėjo, padeda ir patys ieško tokių perliukų, traukė juos iš istorijos užmaršties ir taip kartu rašo mūsų naujus bendros istorijos puslapius. Tai tikrai visus raginu domėtis tokiais įdomiais dalykais ir svarbiausia, būkite sveiki, saugus. Ir labai tikiuosi pasimatyti. Iki viso geriausio. Ačiū už dėmesį.